gyvi azartiškojo žaidimo taip arba ne žiūrovai. Žaidimo, kuriame jūs galite laimėti net 200 tūkstančių litų. Aš, Vytautas Šapranauskas, išsiilgęs jūsų, tikrai šį vakarą noriu padėti laimėti jums daug, daug pinigų. Žinoma, tie, kurie nori laimėti 200 tūkstančių, jau dabar galite skambinti telefonu 1606 ir laimėti kvietimus į žaidimą taip arba ne. Kągi, lygiai prieš savaitę žaidime Mega 5 aš išdalinau milijoną litų žiūrovams namuose ir daugybę piniginių prizų bei automobilių žaidėjams čia studijoje. Jūs laimėjote, aš jūs sveikinu, bet jūs laimėjote tik todėl, kad skambinote auksiniu telefonu 1606. Mėlyjei, kiekvienas yra savo likimo kalvis, todėl skubėkite, čiupkite savo telefonus ir skambinkite auksiniu loterijos numeriu 1606, nes tik taip galite laimėti pakvietimus į žaidimą ir čia žaisti dėl 200 tūkstančių litų. Wow! Na kągi, aš manau, atėjo pats laikas kažkam pagriebti laimės paukštę už uodegos ir galbūt laimėti šiandien 200 tūkstančių litų. Aš išrinksiu vieną žaidėją, kuris nedelsiant stos šalia manęs. Marija Beniukevič iš Vilniaus. Kągi, šalia manęs Marija Baniukevič iš Vilniaus. Labas vakaras, Marija. Sveikas. Sveiki, rankos dreba, nieko. Jūsų nuostabus vardas. Tikėkimės, kad tai jums padės. Tačiau jūsų skaičius, matau, šetoniškas, lagamino skaičius šetoniškas. Galbūt norėtumėt pasikeisti lagaminą? Ne, tegul būna šitas. Tegul būna. Marijai velnės padės, tikėkimės. Čia matau, šalia audito kompanijos atstovės Viktorijos sėdi kas? Nerijus. Nerijus, jisai kas, jūsų sūnus? Ne, čia mano draugės sūnus. Ir žinau, kad draugė Onutė stovi štai prie 7 lagamino. Taip. O ten laimingas skaičius, gal jūs susikeiskit su draugės lagaminais? Jūs nenorit, ne? Nenoriu. Gerai. Marija, taisyklės jūs žinote, jums taip reikės atidaryti visus 19 lagaminų. Iš pradžių jūs atidarysite 6, tuomet mes gausime banko pasiūlymą. Na ir jūs galėsite arba pasiimti pinigus, arba žaisti toliau. Šitą aš jau uždarysiu kol kas, kad nekiltų pagunda paspausti musmirės. Toliau jūs atidarysite 3 lagaminus, vėl banko pasiūlymas 3, banko pasiūlymas 3 ir išvažiuojat namo su 200 tūkstančių. Sutinkat? Taip. Pradedam žaidimą. Prašau, rinkitės pirmąjį lagaminą. 7. 7. Rinkitės mažiausią. 200 litų. 200 litų. Na kągi, atidarykite, jeigu ten 200 litų, jūs praturtėsite 10 tūkstančių. Pums. Ir Onutė apsiriko tik 100 litų. Tačiau tai yra labai gerai Marijai. Brangus žiūrovai, laikas bėga, todėl skubėkite, čiupkite savo telefonus ir skambinkite auksiniu loterijos numeriu 1606, nes tik čia vos per 22 minutės jūs galite laimėti ne 200 tūkstančių litų. Marija, kitas jūsų ketvirtas lagaminas. Ketvirtas. 1000 litų. 1000. Taip. Duokit, aš padėsiu. Man atrodo, čia reikia ne jėgos, o proto. 5 litai. Sveikinu jūs, Marija, jums kol kas beprotiškai sekasi. Gaila, Arvidai, bet dėja, dėja. Taigi, trečias lagaminas. Antras. Na, maniau, kad 5 litai, bet jau iškrito. Na, tada tegu būna mažiausias 10. Žiūrim, rodom iš karto. Hop! Dešimt tūkstančių litų. Bet tai dar ne pasaulio pabaiga. Tai tik trečias lagaminas. Devintas. Devintas. 500. 500 litų jūs pasirinkote. Prašau, darykite lagaminą. Oi, nu. Oi, kiek daug, kiek mažai. 75, taip gerai ėjom, taip gerai ėjom. Niekas neprarasta. Marija,
Dar du lagaminai. Aštuntas. Aštuntas. 5000 litų. Jūs manote, kad ten yra 5000? Na, manykit. Tas... 500, jūs atsirikote tik nuliu. Bet tai gerai labai mums, Marija. Ir kągi, 1, 2, 3, 1, 2, dar vienas lagaminas ir banko pasiūlymas. Aš tikiuosi, bus 13. 13. 25. 25 litai. Taip. Duok Dieve jums, Juozai, sveikatos. Darykite, prašau, lagaminą. Liuks! 200 litų! Taigi, laukiame banko pasiūlymo. Kol kas, mėly televizijos žiūrovai, aš priminsiu, kad gruodžio 26-ąją Mega 6 žaidime aš išdalinsiu Lietuvai 3 milijonus litų. A. A. Taip, klausome jūsų. Visų pirma, laba diena. Taip. Bankas jums siūlo 4000 litų. Ir mano prerogatyva atidengti šį dangtelį, o jūsų o laisvė rinktis. Uždaryti. O jūsų uždaryti, aš galvojau, jau paspau. Taigi, tęsime žaidimą ir dar 3 lagaminai. 11. Ta pusė buvo sėkmingesnė, ne? 11. Ir jūs laimėsite 7000 litų, jeigu atspėsit, kokia suma yra jūsų lagamine. Sabonio numeris 11. Tūkstantis. Tūkstantis litų. Tūkstantis. Na, bandom. Bandom. Oi. A. Pala. A negali man nubraukti porą nulių? Na nieko, nieko, nieko. Svarbiausia, 200 tūkstančių neiškrito. Tikėkimės, kad jie šitam lagaminė. Tikėkimės. Prašau, dar du lagaminai. 14. 14. 30 tūkstančių. 30 tūkstančių. Kol kas šį vakarą taip, niekam nesisekė atspėti. Prašau, nuplėškite plombas. Ir atidarykite lagaminą. Rankos dreba, tuoj nualpsit. Kiek? Nematau. Oje. Nu, va, tik galiu jūsų vardą pakartoti. O Jėzus Marija. Nu, nieko. Bet dar vieną lagaminą atidaryti vis dėlto reikia, pasirodo. Pirmą. Pirmą. 400 litų. Jūs manote, kad ten 400. Puiku. Taip, daug nereikia. Puiku. Darykite, prašau. Ir ten yra tik 10 litų. Labai gerai. Kol kas labai gerai. Bet ta pusė ir generuokim. Jis labai gerai mama einasi. Taigi, laukiame bankininko pasiūlymo. Jūs, mėlėjai, kol kas pirkite su šiuo žavingu atvaizdu bilietus, laimėkite kvietimus į žaidimą taip arba... Ne! Ką bankininkas pasiūlys, jis jau skambina ir mes jūsų įdėmiai klausome. Nu, ką padarysi, būna visko, ne visada gyvenimas kaip brūkšninis.